Vroom vroom, I'm in my mom's car. Vroom vroom. Alo. Aha. Jau 10. Gerai, supratau, perduosiu. Tai va, draugai, skambino Teleto metų projektas. Jau šiandien paleidžiam 10 seriją. Oho, 2 mėnesiai beliko ir pabaigsim šitą pinigų duobę. O gal ne? Pamatysit, kaip sekėsi, jau to jau. Tai davai, prie to ir prieinam. Labas, draugai, sveiki atvykę į Teleloto metų projekto 10 serijos 1 video. Šiandieno žaidimo tiražo data yra 24 metų 3 mėnesio 10 diena. Vėl turim 10 bilietų, kaziuko mūgė, 2 škodos ir 200 pem puikių prizų. Ir dar 600 tūkstančių. Čia toks smulkmenėlė. Dai, pasižiūrim, kaip mūsų 10 bilietų pasirodys šiandien. Batareikos nedaug liko, tikiuosi dar spėsim. Žiūrėjom. Kaip jums sekas, laimit kažką gero? Man kol kas labai kukliai. Va, matot, nieko. Sekantis. Nieko. Šiaip būtų gerai kažką laimėti gero. Vis tiek parašyta 200 pem puikių prizų. Aš noriu puikaus prizo. Nieko, nieko nėra prizas, man reikia puikaus prizo. Arba 600 tūkstančių eurų, irgi neprošal būtų. Nieko. Man nepatinka linko, eina šitie biletai. Labai daug nieko. Vėl nieko. Kyba sėkmė įsisėmė ir čia, nors jos čia ir nebuvo. Tai gal atsiras, jau pats laikas būtų. Nieko. Toliau. Kur fokusas pabėgo? Vėl nieko. Lemba, kai telefonas gerai skanuoja, taip greitai viską čia išeina praseiti, bet vėl pagyriau ir nebeskanuoja. Einam prie sekančio, pažiūrėsim kaip su to. Puikiai, nuskanavo. Nu, nieko. Toliau tikrinam sekantį. Nuskanuota greitai, puikiai. O prizas yra. Yra. O, žiūrėk, 2 eurai. Gerai. Tikrinam kitą, paskutinį šiandienos bilietą. Šitą nenori skanuoti, šitas čia gal kažkas gero. Gal kažkas gero. Prizas koks. Dai, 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 dai. Neteisingi duomenis. Nu, susivedėm skaičių. Ką mums parodys? Nieko nelaimėjote. 2 eurus turim, daugiau nieko. Nieko gero ir negaliu pasakyti, kaip tik tai susitiksime po savaitės. O jūs dabar. Labas, draugai. Sveiki atvykę į Teleto metų projekto 10 serijos 2 video. Šiandien žaidžiam kaip visada, kaip dažniausia, su 10 bilietų. Šiandienos lošimo tiražo data 24 metų 3 mėnesio 17 diena. Turim 10 sėkmingų bilietų, su kuriais labai gerai išeis papliusint ir galim žiūrėti, kokį iš tiesų bus realybė. Nu, blemba, nesugrebiu. Va.
Pažiūrim, ar gausim pinigų, ar Citroeną. Nieko. Tikrint kitą. Nieko. Toliau žiūrim. A, kaip jūsų lošimai, kaip jums sekė? O, 4 eurai. Kaip jums, draugai, sekės? Laimėjot kažką gero? Aš o ką, tik laimėjau kažką, biški. Tikrinam kitą. Na, 4 eurus jau turim. Jau visai neblogai, neblogai. Nieko. Nu, kiek pastebėjau, tai maždaug ir eina po keletą euriukų tik. Pasiėmė kokį 4-2 eurus, kartais daugiau biški, bet taip bent po vieną gerą pakliūną. Iš 10. Nieko nelaimėjom. Tikrinam kitą. Nu, ko neskanuoji? Kai judant pradėjau, nuskanavai. A gerai nuskanavai? A gerai? Vat negerai. Praeitas jį, va čia buvo irgi blogai skanavo. Rankas suėdinėt reikėjo. Ai, nieko nelaimėti. Antrašalą sutopyt bando. Ko tu skanoji, kai aš judinu bilietą? Vėl sakysi, kad neteisingi. Nieko nelaimėjot. Nu gerai. Nieko gero, ta prasme. Tikrinam kitą. Nu dar galėtų būti kokie 6 eurai. 4 ir dar 2 ir jau būtų visai. Nu, 2 davė. Gerai. Dar 4 reikia ir visai padoriai bus. Tikrinam kitą. Nu, čia dar 4 tegu būna. Bus gražus 10 eurų. Bus ką įsikeist bent jau parduotuvėj. Nieko. Tikrinam sekantį. Nu, paskutinis. Būk geras. Būk pilnas. Pilnas 2, o, 2. Turim 8 eurus. Nu, taip vis šis tas. 2 bilietukai po 2 eurus, vienas bilietukas 4 eurai. Nei daug, nei mažai, bet ne vieno mėnesio dar pliuso nesimatė. Dar ne vieno pliuso. Tai absurdas. Bet nieko, susitiksim greitai, jau už... Man už savaitės, jums už kelių sekundžių. Davai. Sveiki, draugai. Labas atvykę į Telelto metų projekto 10 serijos 3 video. Šiandien žaidime turime 10 bilietų. Tiražo data 24 metų 3 mėnesio 24 diena. Galima laimėti 700 tūkstančių eurų arba Toyota Corolla Cross Hybrid. Gal ir nieko. Pasižiūrim, ką mes čia šiandien gausim iš savo 10 bilietukų. Pradedam tikrinimą. Nu, daug pinigų, daug pinigų. Prizai, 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 prizai. Nieko nelaimėjote. Tikrinam kitą. Kaip jums sekas? Man kaip matot, nelabai. Nieko, vieną dieną atsiimsim savo. Nebedaug jau lieka iki galo. Kažkada tikrai dar pasiseks. Dar yra laiko. Bet ne dabar. Gal dabar? Tai va.
Neperseniausiai baigiau filmuoti didelę krūvą magiško perlo bilietų. Nežinau, gal jau matėt, gal dar tik matysit, kaip čia susidėlios visi tie mano video pagal eiliškumą. Bet jo, va, ten tai lošimas gavos. O kaip čia įdomu. Kaip su teleloto man gaunas. O, 3 eurai. Vis šitas. Tikrinam kitą. Ką turėsime čia. Šiaip galėtų jau duot man tų laimėjimų. Buvau pavargau nelaimėti. Vėl nieko. Vis nelaimiu, nelaimiu, nelaimiu. Sumos labai mažos, jokingos, kvailai jokingos pagal kiekį. Ir pastoviai šitas nieko nelaimėjate. Bet gal čia laimėsiu. Gal šitas bus laimingas, gal čia bus Toyota Corolla Cross Hybrid. Nu, ne, nieko. Ir paskutinis bilečiukas šios savaitės. Ką jis mums duos? Nu, duos špygą taukuotą. Tai va, draugai, vienas tik bilietas iš 10 laimingas. 3 eurai. Į, kaip visada, šūdų krūvą. Perinam prie ketvirto video. Labas, draugai. Teleloto metų projekto 10 serijos 4 video. Šiandienos žaidimo data 24 metų 3 mėnesio 31 diena. Tai velykinis lošimas. Galim laimėti Model 3 Long Range Teslos elektromobilį 750 tūkstančių eurų Samsung prizų margumynas. Tai musėt kokių mobiliakų galdos ar kažką tokio. Nu, bus įdomu pamatyti. Kaip visada turim 10 bilečiukų, 10 šansų nugvelti kažkokį gerą laimėjimą. Tai pažiūrim, ką gausim. Taip, tikrinam biletą. Pirmas šiandienos biletas mums duoda prizą. Kokį? Nieko. Tikrinam sekantį. Blamba, kokį prizą bent jau smagu būtų gauti, iki kol serijos baigsis. Kažką tokio įdomesnio nugvelbti. Nieko. Negi visus metus taip nesėkmė lydės negali būti. Turgi pasisekt kada nors. Nieko. Nu, ką duosi? Nieko neduosi. Davai kokį Samsungo prizą. Kažką įdomaus. Davai. Nu. Nieko. Tikriname sekantį. Patinka man su to Huawei tikrinti. Labai greit sureaguoja. O, keturi pinigai. Gerai, tikrinam kitą. Dar galėtų būti tokių. Bent 10 eurų, blem, pasimt gerai būtų iš šito lošimo. Nieko. Nu, nebedaug lieka. Kur mūsų prizai? Nieko. Praktiškai baigiam. Nenuvilk teleloto. Tuo kažką gero. Davai, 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 davai. Nieko. Ir paskutinis šiandienos bilečiukas. Mums duoda. Nenori duoti.
Nu, suvedėm ranką, ką gero gausim. Nieko nelaimėjot. Nesąmonių, nesąmonė. Tai va, kaip visada, įspūdingi laimėjimai, 4 eurai. Labai kom pasigirti neturiu. Toli draugai nepabėkit, toj pabaiga ir tiek, iki greito. Nu ką, draugai, galime apžvelgti, kaip mums sekėsi 10 serijoje. Tai pirmas žaidimas šios serijos, arba iš eilės tiesiog, 37 žaidimas, išleista 20 eurų, laimėta 2. 38 žaidimas, išleista vėl 20 eurų, kaip ir dažniausiai turi būti, laimėta 8 eurai, jau kažkas geriau. 39 žaidimas, išleista 20 eurų, laimėta 3. Oho! Ir 40 žaidimas, po kurio jūs čia ką tik atėjot, išleista 20 eurų, laimėta 4. Statistika kol kas siaubinga. Nežinau, kaip taip gali būti. Nu, tokį kalną bilietų turiu kiekvienam žaidimui ir tokie prasti laimėjimai. Nežinau, ką pasakyti. Draugai, padėkit man neįti tokį didelį minusą ir paremkit kažkiek mano kontribį paskyroj. Nuoroda yra video aprašyme. O jeigu jums patiko mano Telelto projektas, paspauskit patinka, užsiprenumeruokit kanalą, palikit kokį šustrą komentarą. O dabar ačiū, kad žiūrėt, visą gerą.